Žiūrėk, bus unboxingas. For my YouTube channel, I'm doing unboxing. Ana, Rocky? Kaip čia padaryti? Padarysim taip. Mažose dėžutėse dideli daiktai. Taip. O, man reikėjo nagus nusikirpti. Viskas autentiška. Čia, karočiui. Čia tie popieriai, kur nieks niekada neskaito, žiūrėk. Tipo, gal dar prie telefono gali prisijungti, man tai tikrai šito nereikia. Telefonas, tas maišus. Jau čia taip keturkam pagalvo nuo tų visokių prisijungimų. Echolotų, laptopų ir taip toliau. Kokiam čia kalbom? Žodžiu, anglų tikrai yra. Šitą viską iš šono padėsim. Turime čia ir akumuliatorių šalia. Krokodilai. Nulaidai tokie visai kaip ir iš Japan. Ne iš Čainos turbūt. Pabandysime mes juos greitai uždėti. Štai taip. Opa. Na, žodžiu, šitą vėliau užsidėsim. Žiūrim, kas čia toliau vyksta. Čia dėklas yra atseit, bet jisai sakė labai skystas. Čia kažkokių lipdukų yra. Valo pratempimui tas vašelis toks skirtas. Dar daugiau popierių. Dar daugiau hieroglifų. Nagi. Žiūrim, kur mūsų Cadillakas. Cadillakas mūsų atvažiavo. $16 kg drago turi, to stabdžio vadinamo, ar, sankabą, kaip čia pavadinti.
tiksliai, net nežinau. Čia yra kiek galima suviniot. 4 400, 5 numerio 300. Nagai nekirpti po savaitės fūroj. Atsiprašom. Oi, tas kaip įdomiai veikia, blemba. Kodėl čia taip? A čia jisai gal ne į tą pusę užsuktas. Ko gero. Ai, jo, jisai buvo ne į tą pusę užsuktas. Tai nesupratau iš tikrųjų. Kodėl čia taip yra viskas? Nu ką, netempsim gumos. Galima visi ir įjungti. Kodėlgi ne? Pažiūrėsim, kas čia gausis iš mūsų to. Čiuk, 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 čiuk. Katuškė skirta žvejoti gal kame reikalas. Ką čia taip sunku taip srėgį pagauti. Iki 100 metrų gylio, sakyčiau. Vieno bėgio. Turi jig funkciją. Kas dar čia palauk? Oh, fuck. Žodžiu. Čia šitą English. Automatinį užkelimą turi, suviniojimą, resetas, jinai daugiau nesuvinioja į save žilkus, negu buvo nuspausta resetas. Tai nusispaudi šiek tiek išsileidęs ir nuspaudi resetą ir jinai vis laik suvinios iki to reseto vadinau. Bet jeigu dugne bus masalas ir tu nuspausi resetą netyčia, tai reikės vynioti viršų pačiam su rankena ir spausti vėl resetą viršui. Pikup. Daug bairių yra auto džigas. 3 funkcijos vien tik auto džigo. Gan greita katuškė. Pas šitą jau eina su G raide. Eina sustiprinta variklis kitoks, galingesnis, greitesnis įdėtas. Golių, man atrodo, daugiau, viskas labiau apsaugota. Ir brangesnė gal ant 100 už tą paprastą, kuri yra BG raidės. Taip kad variklis, kiek žiūrėjau iš tų apžiūrų, tai variklis paskaičiuotas 200 000 valandų. Šitos mažytės katuškės. Nu, gal neskirta otam, bet čia reikia įeiti settingus, kur yra valo suviniojimo funkcija, reikia suvinioti valąją, užprogramuoti, tada jinai jau žino, kad valo yra ten tam tikras skirtumas ir jau galima čia tada žaisti su ją.